įdomu, taip? Atsigerti negalima, ne. Taip. Bet čia ne visas dar eksperimentas. Čia tik vienas ingredientas, taip? Taip, dabar aš patraukiu. Negalima liesti, negalima. Jeigu kažkas lies, tai tada neatsakau, kas gali nutikti. O čia pas mus yra karštas vanduo. Patikrinsiu, karštas, tikrai karštas. Pasitraukit. Dabar visi kartu skaičiuosim iki trijų, gerai? Taip, vienas, du, trys. Na, kaip jau mūsų dūmai, mūsų sprogimas, taip? Ir nieks nieko nemato, labai atsargiai, taip. O, žiūrėkit, kur vėjas pučia.